Gerai, kolegos, žiūrėkit. Nemažai mes aptarėm. Dudu reguliariam sezone, visi yra po kartą pralaimėję ten ir ten, tai vienu žodžiu, jie žino ir pralaimėjimo, ir pergalės kartėlį. Viską, ką apsitarėm, su gera pradžia, kad visi kriterijai būtų tvarkoj. Ir minutė po minutės dirbam, stengiamės, būkim pasiruošę, jeigu komandos keis rungtynių taktiką, eigą, ritmą, mes irgi tam būti pasiruošę, taip kad dirbam kaip komanda, viską žiūrim su be kamulio ir pirmin, pirmin, pirmin. Gerų rungtynių. Sėkmės. Einam su visais pasilabinsiu. Visada. I cannot say no, but come on. The weather is fantastic. What I wanted to say you now. We have finally the weather like in Spain. Yeah. Right. Simukai, aš jau kaip tu nebūsiu, man be ganteliukų gerai. Labas vakaras. Labas vakaras, ponios ir ponai. Sveiki atvykę į Siemens Areną. Labą dieną, treneri, sėkmės. Sėkmės be traumų. Guys, good luck, no injuries. Let's go. Koja. Naujos 14. Šiandien. Ačiū už pastabą. Ir čia pražanga. O nasas, o nasas. Jeigu tai būtų šeimininkai. Želio! Laito tas suolas turi šitą įspėjimą. Ja, visi turi ten. Suolas, treneris ten. Jo, tai žiūrėkis, kad yra kentėjų. Ką tai? Over, over, jo. Vaistą po anksčiau skirkim to ramiau. Receptą išrašėm, jau mums sakant, yra vaistą. Nekirsiu linijos. Ačiū už pastabą, pažiūrėsiu. Nes čia galvo, nes jūs ir specialiau tokio duoti. Nu, netegu nedaro grą.
he changed the direction, yeah. And you, I was there. Wait, just let me finish. And you were late to take a legal guarding position. No. This is what I saw. I could be wrong, but this is what I saw. Ryto 31. Paskutinis Gedraitis lietė. Rytas turi tik vieną pražangą. Jie turi kažką keisti, jeigu jie nori. Kad jie smaug, davai šitą glaušiau tos kitus savo zonose dirbo. Kebra labai gerai keisti. Davai. Aimo. Paskutinės 2 minutės, turim peržiūrą, nepamirškim, ką galim. Kitas dalykas, ir aš girdėjau, Neptūnas turi tik 2 pražangas. Jėsa, jie žaidžia, pirmas kontaktas pražanga, nieko nepraleiskim. Dabar viskas, nevalom, jei klaidų nereikia. Ačiū. Kolegos, lengva nebuvo, svarbiausia, kad pabaigoj gerai maksimaliai atidirbam ir manau, kad pabaigoj didelių klaidų nebuvo, kas svarbiausia tokiuose rungtynėse taškas į tašką. Taip kad smagu, liuks, ačiū. Polisis. Ačiū.